Na, o dabar laikas išsiaiškinti geriausią rokiškio krepšinio lygos snaiperį. Svajūnas Aleksejus ir Kastytis Kepanas, Karažas, Klaudijus Kundelis, Panerys, Adomas Sabaliauskas ir Deividas Karpavičius, Miško draugas, Vladas Šikauka ir Valentinas Pukšys, Kenisas Seresnaurio, Noris Naprys ir Aivaras Krutelis, Rokiškio, Krepšinio. Tomas Krupa ir Aurelijus Tumas, entuziastas. Nedas Viršys ir Nedas Valeška. Pirmasis vedimos atliks Aleksejus Svajūnas. Kastytis Kepalas, Laisvės. Thank you.
Aš taip, tai tiesiog.
Thank you.